Kaip ir kiekvieną kartą. Pas mane bardakas totalus. Kai grįžti iš kelionės, taip jau gaunasi. Bendras vaizdas. Rūbai netelpa, niekas netelpa, reikia viską tvarkyti, žiūrinėti. O dabar suvenyrai artimiesiems. Iš kiekvienos sostinės jėmiau po keletą magnetukų, tai dabar reikia viską susireikiuoti, kas man, kas kitiem. Įtvarau kirptis, žodžiu, dienelė prasidėjo, dėja ne nuo 5.30, kaip planavau, bet savo prasidėjo. Pirma diena Lietuvoj ir jau prasideda problemų su automobiliu. Markė Zastava. Taip, reikia trašyti randą, bet kai nori pasirinkti modelį, žiūrėkit ką rodo. Jų visai neblogai. Florida Cam 5, Sham 5. O pas mane tai yra Jugo Pem 5. Zastava Jugo Pem 5 Coral. Nu ir viskas. Ir tokio nėra sistemui. Aišku, galvoju, galiu ir tarkim Cam 5 ar 60 užregistruoti. Nežinau, čia kiek yra blogas dalykas, kad čia gauti tą SDK kodą. SDK. Bet blamba, tėtis sako, skambink regitrai. Pasiskambinau regitrai. Aišku, reikėjo palaukti 2-3 minutės, kol atsiliepė. Sako, parašykite pranešimą, čia tokie yra skiltis pranešimai. Ir uždavė užklausą, sakau, nėra Jugo 55, ką darykit? Lauksiu atsakymą, o net taip paprastai negali SDK kodą gauti, jeigu turi retesnį automobilį. Nu, teks palaukti. Šiandien planas, kad važiuojam pas senelius, darom sutikimą. Ir taip pat turime svečių, bus pas senelius iš Vokietijos. Pamatysit mano sikėlį, tai tikrai žino. Dėtis bandys užkurt mėlyną. Nu va, normaliai. Gerai, buvo sureguliu. Ne, mėna tai žiauri dar gerai juda. Lyginant su raudona. Šiaip mėlyno Jugo nerodo kūro, tai o jo nėra per daugiausiai. Tai kai sustoji, tai sustoji. Lietuvai normaliai davalo. Normaliai filmu. Varom iki savo dar. Karočia, hebra paliko tuščią baką. Ne, tai viskas. Reikia supilti benzą. Kelionė baigta tiesavu. Aš pasistumsiu iki tenais. Taip, ne, tu vairuok, aš stumsiu. Iš galo. Na, gerai. Laisvą tikimės. Laisvą. Pražinimą neužtrauk. Na va. Veiksmas nedingo niekur. Ok. Klausimas, ar dėtis nestrigo? Nes mes reikia panašiai mes pilam. Jeigu dėtis strigo, dėtis tai be benzo. Ar leidžia kurą būčiau? Ar tepalą? Jo, tepalą žiauriai leidžiu. Mačiau, kad ten dėmes. Gerai, kalipu į lauką. Jis nepasikeitė po 8000 km tos pačios problemas. Nu tik dabar prie savo. Jo, kiek susipils, tiek paskui iki degalinės davažiuosim.
Reikia tikėti, kad apačiuosiu. Aišku, dabar dar oro užtraukia, tai dar biškai reikės čia padubasinti tą mašiną, kad užtrauktų to kūro. Bet gerai, gerai. Tu atėti skambins, man irgi baigės prieš benzo. Na, užtekčiai jo. Ai, tiesa, čia yra ta pompikė tokia, čia įstatyta. Ai. Užtrauksiu biškį. Arba eterio purkšti. Ne, eterio čia kūro pompa. Akumas mirė. Lema čia. Neturėjau nuo ko. Nežinau. Pada, kad pasuk raktelį. Ai, ne. O! Gerai. Tas garsas atrodo, kad plakumas jau mėdės. Mes gyvenam, važiuojam pas senelį. Štai niekai nenau. Ačiū, ne. Čia mums turbūt. Žaika. Važiuom, važiuom, baigės kūras, lietus pila, tą bačioką įsitraukiam, leikos neturim, tai pila. Kur čia kaunė dabar? Dabar, va, iš namų išvažiavom. Jau, dingo, taip dingo, sako, aš be dokumento, bus rado buvo dokumento. Jo. Mes prasukom ratuką pro susidelio, aš į galą atsisėdo buvos kojų neužtraukė. Idėja, gerai. Nu, biški padėjom. Kur jau nepadėjom? Nesumaišė su pabėgėliais. Nesumaišė. Ne? Tėti gali sumaišyti. Su pabėgėliais? Su pabėgėliais? Tai degnasi specialiai. Keliavai. Jo. Aš jūsų į kurtę jūs dabar uždarė. Žodžiu, atsivežiai dvi bėdas. Ne, viena. Viena išardys. Ne, su to viskas ten gerai. Lengvai užsikūrė tavo. Iš karto. O šito tai dar pumput reikėjo. Biškė tikrai ratas, man atrodo, neša į dešinę pusę. Jo, reik subalansuoti. Gerunda čia. Ir benzų smirda tenais. Jo, benzų trenkia viskas. Prasukom dabar ratuką. Visi trys. Tai čia natūralu, Jugo. Bet va, registruoju SDK kodą, nėra. Sakau, pasiskambinau. O ką sako? Sakė, yra skiltis pranešimai. Parašai pranešimą, kad nėra ir jie tipo sutvarkys. Tai turbūt įdės dar papildomą skiltį. Ole, visoje, ką čia, bomžynas važinės, jiems kaip prigliaugia. Naujieną tau. Šitą modelį nėra Jugo 55. Ai, nėra to. Yra Jugo Kem 5, 60 ir ten kiti. O Pem 5 nėra, žinai. Ir sakau, ką daryt. Tai 45, tai čia tau dar senesnė negu tos. Tai ne, čia ne metai, o arklių kiek yra. Ai. Čia 5 arkliai. Ja, pagal metus pas naujausias modelis. Tiek po jau ryčio prispjaudyti tą rygūną. Patsai važinėjo. Tai kad naktį neužmygtų. Kad naktį neužmygtų. Dar nieko, čia baigia. Bet kilimėliai dar ne. Atsidarė. Ten, čia nais. Atsidarė, bet taip atkaryt. Čia nais. Tas biškiai. Va. Ne, keturių. Keturių cilindrų. Ne, bet žigulio variklis didesnis. Čia visai nešpėdnas variklis. Bet leidžia tepalus jau su šita, tai jau. Bet tai pompa, tai beveik viens plienų kaip šito. Tai tą atjungiam, va, elektrinė, matai dabar, čionais va. Ne, jo, štai šitą pompą. Ir dar tą pompikę va įdėjom. Va, tenais, kad ranką dar užpumpuoti. Nu taip. Nes čia neužkūrėm su Deivi. Žigulio tai tas pats prijungimas. Tik, tai matai, turim 3 ar 4. Žigulio variklis stovėjo šitai. Bet šiaip tai viskas gerai, bet pats geriausias dalykas tai... Ratas čia stovė. Ne, tai čia oro pagalvė. Da, gumus indėta va, jeigu, žinai, iš karto krantų varo. Varo, visur varo.
Radiatorius žymiai mažesnis. Kiek jinai? 1,1 litro. Kaip išsimtai? Tai litrai tie patys, kaip žymiai. 40 kW. Kilovatų daugiau, 50 man. Kaip važiavosi. Tai važiuoju, kokia tragedija. Kaus tragedija. Gera mašina. O jeigu taip rimtai važiuoju. Buvo kažkada gal ir buvo gerai. 8 štuką susukom. Ei, tai palauk, tai čia kardano pasai nėra. Kas yra kardanas? Kardanas bus, jeigu priekis varo. Pusą šiai. Priekis varomas, sakau. No, taip. A ten žigulys su kardanu. No, tai kardanas pa žigulį. No, tai yra duklis kardanas. Tai dvigubai ilgesnė žigulys. Jo, variklis ir stovėjo. Kiek kilometrų? Apie 8. Sočiai, su tokiu grapeliu. Tai da, tik tai čia pusę kelių. Tai nuskrido, ta neaurimai. Į kur? Į Serbiją. Į Serbiją nuskrido. Jo, į Serbiją skridom. Jo. Egzempliorius. Sakėm, jau grįžtų lėktuvų, gal kaip pradžiai buvo mintis. Eik, aš tai kažkaip tikėjau, kad parsvarysim su tom aštom. Gerai, kad va tas darko, ne tas darko, žinai, čia vis tiek daug padėjo. Aišku, be servo vietų. Te pas juos ir įstatymai, te. Su jais, jeigu gerai, tai viskas, tai ok, bet jeigu jau nepatiksi, tai viskas. Kur? O, skūrė. Beveik kaip jūgo dirba. Sentimentai, baidariai. Ja. Dar netikėjau, bet prisilies teks. Dar metrą pavažiuok, Kiški, dar į metrą pavažiuok. Jo, jau visi vėjote... Tai du nuojo, sakyk, 8.20. Ai, aštuoj. Neįvažiuok jau raisprok. Į vieną aikštelę. Kabina ta. Boružėlė. Ne, tai gal kokį garažiuką pasiimti. Na, į ką mokėt pinigus? Tai ką, užim tavo garažą. O kam jisai čia, bet tai tu galėsi man mokėti. Vėjos man pagal garažą. Man mokėti. Mėnesi užtumalėjo mašiną. Ir tegu stovi čia ta mašina. Boružėlė. Tai ne pastumus į priekį dar ir tą vieną sutikti. Vieną šalikį. Mokėsi dvigubai senelį. Už tavo grįžimą. Už tavo grįžimą. Už keliautį. Čia už jūgo brolius. Už jūgo brolius. Gerai. Žiūgo broliai labai sėkmingai sugrįžusi. Sėkmingai. Vienas iš kitą gražesnė. Jūgai. Jo, broliai. Amo praradai. Nu, ką. 5-5 tai tikrai bus. Pamatavai su lėžuviu. Senelis irgi amo prarado. Tai dabar visą jau kokią... 3 dienas važiuot negalėsite. Pukai. Pukai. Klasika. Klasika. Idealus pasaka. Šalta. Ne. Šalta. Auri, lietus Lietuvoje. Aš sakiau, hebrai, atvažiuosim į Lietuvą, viskas pradės lyti. Panašiai ir atsitiko. Panašiai. Nu, už lietuviškus cepelinius dabar. Šeidžios būrės dar už cepukus. Už cepukus. Vairo jie, kad kabėse. Ne. Kelionės tęsiasi, tradicijos lieka senelio. Žodžiu, va. Belgradas, pradėjom taip keliauti. Jo, biškiai apšvietimo duosim. Taip, Juodkalnyje. Čia apskritai, juoda, kiek matau, yra valstybinė siena. Mėlyna yra mūsų planuotas maršrutas, kurį mes dėliojamės Lietuvoje. Kuris visiškai netitiko beveik realybės. O raudonas, kaip matau, mūsų originalus maršrutas. Tai Belgradas, Serbija, Juodkalnyje. Juodkalnyje fainai buvo. Pigiau jau iš karto negu Serbijai, Kosove, Albanijoje dar pigiau, sakykime. Nu, aš gal net vardinčiau Juodkalnyje, Kosovos, Albanija, Makedonija yra labai panašios tos rinkos valstybės, panašios kainos. Tada Bulgarija,
Bulgarijoje gal biškį brangiau ir Rumunijoje irgi panašiai. Tai sakykime, Serbija, Rumunija, Bulgarija panašios kainos buvo. Bet jau senelis sakė, nespėjo susekti mūsų. Nesusekiai mūsų. Susekiai, kad tu nebuvo nei miestų, nei... Informacijos? Taip, aišku. Tai buvo dabar... Ant Garmino buvo? Dabar čia va, kai buvo reikėjo. Tu čia tos nuvažiavai šitos, ten kelias netas. Aš žiūrėjau, žemėlapį nusipirkau kitą, tai... Iš to, šiandien... Mes net patys nežinojom. Pagal nepažiavai, pagal tą planą tu nepažiavai. Tai aišku, kad ne, čia reikia 5 mėnesių. Na tai man, dabar reikės pagal tavo mapsą, kur tu turi. Yra. Jo, Garmino. Tada čia jau uždėsiu. Garmino yra, mapsis, jo, tikslus. Nėra to. Matai, kiek planavom daug aplėkti. Nu tai va, čia tu niekur nebuvai. Niekur. Čia, nu, čia buvai va, čia buvai, tuose trijose buvai va. Ne, čia buvai va, šitose va, vilko, ne vilko, šitą, meškos urmas. Ir čia buvom. Čia buvot? Jo. O, tai ta, matai va. Vieferatą, čia kopiam. Ir tada mes nusileidom. Tai va, sakau, galvojau, šitas bus smagiau supankimu. Atsargiai, kad neišlėktų. Dar ir taurės. Čia, firmok, čia 2 klebono taurės yra. O, čerkutės. O, man tai gerai, jau čerkutės. Na, čia 2 klebono taurės. Kleboniškos 2. Vakarėlis įgauna kulminaciją. Yra ir iš sidabrinio taurio geriamo. Iš klebonijos. Iš klebonijos. Na, už tos klebonus. Gerai. Ką, ačiū Rimai, kad neaplenkiai? Ne. Labai smagu. Vakar čia, nu, matai vėl krevėjus. Viskas gerai, viskas. Dar geriau vagavosi. Labai, labai smagu. Rai, laikykis. Kaip sako, tikrai susirinkti, labai fainiai, taip tikrai. Bet tai gal tai būna visi gražiai. Dėkui, Aurimai. Jeruška. Sveikinam. Gero dar likusio poliso. Lietuvoje. Mes savo įdėlė, ne? Daugiau dar biškiai, ne? Viskas gerai, jo. Tai laimingai. Čiau. Sargiai, važiuokit slidų pašalę. Labanak. Čiau. Laimingai. Čiau. Nu ką, sutikimas buvo smagus, va net ir Rimas už žmoną buvo kaip tik Lietuvoje, tai va pasikvietėm, kad irgi atvyktų, pasisėdėm smagiai, buvo fan tikrai gaila, Saulius negalėjo su žmona ir vaikais, nu bet yra kaip yra. Ir dabar grįžtant prie temos, vakar taip ir nepasakiau, nes jau buvau pavargęs ir neturėjau laiko kada paskaičiuoti, tai dabar paskaičiavau, kiek mes per kelionę nuvažiavom kilometrų, tiksliai, kiek tai užtruko ir koks visas buvo bendras kelionės biudžetas, kiek mes išleidome per kelionę. Tai, taip, skaičiuojant, suskaidžiu taip į keltą skilčių, kad būtų ir aiškiau. Taip, pirmas skiltis skrydžiai. Tai mums kainavo bilietai atskristi 4 žmonėm į Belgradą. Kitas dalykas buvo transportas. Transporto truputį skaidžiau į smulkesnius. Tai buvo transporto įsigijimas, tada priregistravimas, tada jos suremontavimas, žinoma visos kelionės metu kuras, žinoma visos kelionės metu ir remontai, ir dar papildomai prisidėjo keliai. Jei kažką pamiršau, tai galėsit pridurti. Sekantis dalykas, Airbnb, booking ir panašiai, ir kempingai ten, kur mes mokėjome pinigus, kur aš mokėjau pinigus už visus būstus ir panašiai. Maistas, faktas, 4 vyrukai valgo nemažai ir reikėjo daug. Nemažai valgėm ir kavinėse, restoranuose, sakykime, gaminomės ne per daugiausiai. Kitas dalykas, lankytinos vietos. Ten, kur mums reikia susimokėti papildomai bilietus. Visokios referatos, muziejai ir panašiai. Ir turbūt gal toksai ne pats svarbiausias dalykas, bet kuris taip pat kainavo, tai kiekvienoje valstybėje mes įsigydom tos valstybės
SIM kortelės, kad kiekvienas turėtų interneto. Ir kartais pirkdavom ne po vieną kartą, o po keletą kartų, kad užtektų gigabaitų. Tai yra interneto skiltis. Jei kažko praleidau tokio, tai gal užkrito. Ir mes prabuvome realiai 60 dienų. Tai nuo gegužės paskutinių dienų iki rugpjūčio pirmųjų dienų, nu tai gavos apie 60 dienų. Ir bendroje sumoje šita kelionė kainavo 12 300 eurų. Tiek kainuoja keturiem bachūram nusipirkti mašinas ir apkeliauti pusę Balkanų. Nemažai. Nemažai. Man vienam Čilė kainavo biškį pigiau 3 mėnesį. Jo, man kainavo Čilė apie 9 tūkstančiai kažkas tokio, tai čianais gavosi daugiau. Nu, bet vien dėl to, kad tai buvo 4 asmenys. Tai jau supratau, ką reiškia dar 3 draugus gabentis į kelionę. Tai toksai tiek išleidau pinigų dviem mėnesiukam, nu bet pažiūrint iš kitos perspektyvos vis tiek smagu, kad pavyko o taip keturiesi pakeliauti, pykčių daug nebuvo, daug pamatėm, viską patyrėm, tai turbūt šitie dalykai pinigais neapčiuopiami, šitos patirtis pinigais neapčiuopiamos, tiesiog geras laikas. Bet pati kelionė kilometražų taip pat nenusileido nuo sumos. Tikrai pavyko nemažai ką aplankyti, pasižiūrėti, patyrinėti, kiek spėjom. Tai šitą šiaip realiai nuorodą galite bet kas pasižiūrėti. Tiesiog share.garmin.com/valujevičius. Šitas linkas yra po kiekvieno Jugo kelionės vlogo aprašyme, tai va, žinais, kas norės dar gali pasižiūrėti. Ir šiaip visa mano įranga, ką aš naudoju, tai yra taip pat čianais, nes daug kas klausia, tai čia yra su linkais. Visą šitą zigzaginą sudaro 8739 km. Visai neblogai. Ir daug kas klausia, kaip ir žadėjau, pasakysiu, kiek mums užtruko nuo Belgrado iki Kauno atvažiuoti. Tai 28 valandos 48 minutės, jeigu neklystu, rytis skaičiavo laiko. Tai dviem daugiau valandom, negu kiek rytis spėjo. Rytis buvo mažiausiai optimistas, jis sakė 26. Tai patakė pakankamai, mes visi, kiti truputį lankas per daug valandų atgal. Jo, aš 22 sakiau, ten kiti irgi panašiai, bet gavosi 28-48. Na, mes truputį strigom ant Serbijos-Vengrijos sienos, čia kokias 2-3 valandas iškrito, paskui šiaip mūsų raudonos jūgo pompa puliavo, taigi žaidimas buvo, o visur kitur su pasieniais nebuvo jokių problemų, tai jo. 1600 km važiavom 28 valandas, beveik 29. O dabar eit miegoti ir rytoj tikėtis, kad susitvarkysiu šitą visą nevalą. Kiek čia galima tarp visokių laidų vaikščioti ir gyventi. Jo, tai va. Tiek žinių, tiek faktų apie kelionę. Valstybių nemažai, pinigų taip pat nemažai, kilometrų irgi nemažai. Visko nemažai gavosi, dar sąlyginai su tokiom mašinytėm. Čia ne koksai senas mersas, kur būtų patikimas automobilis. O čia jūgo su pompa mechaninė tokia slabnoka ir 1 litro ir 40 kW. On popieriaus, tai sakykime, praskriežtas laikas gan kokybiškai ir kokybiškai mašinytės atjudėjo kiek įmanoma kokybiškai. Ką toliau rytis planuos keliauti vienas su kompanija, nežinau. Kol kas mano keliai išsiskiria ir aš po truputį organizuojuosi savo mintis ir idėjas, o kompanija ką veiks, tai jau reikėtų jų paklausti. Bet manau dar
kartą vieną kitą susitiksime mieste su jais, pašvest, pasisėdėti. Bet dabar va, labai aiškiai taip suvokiau, ką reiškia kompaniją išsivežti į tokią tolimą kelionę, tokią ilgą kelionę su daugiau prabangos. Aš sakyčiau, čia buvo daug prabangos šitoje kelionėje. Tai jau žinau, kiek reikia to biudžeto, nes anksčiau sunku būdavo suvokti. Aišku, čia jeigu būtų viskas tik pagal mano dudelę, manau šitą kaina būtų dvigubai kritusi. Nu, bet todėl mes ir buvom komanda, kad spręsime kartu sprendimus. O kas žino mane, aš dažniausiai mėgstu spręsti pats ir pats už save atsakyti ir pats vienas keliauti, tai truputį ėjo visa kita linkme, negalėjai vienas būti už viską ir už jūsų sakyti tą žodį. Reikėjo derintis ir planuotis kartu. Tai tariu sudie šiandien, mano kambarys tariu jums sudie, išstiksime rytoj. Adios.